antroji pergalė draugiškų rungtynių pasiruošimo cikle. Ką akcentavot vaikinams prieš rungtynės? Laimėti reikėjo rungtynės, laimėti reikėjo atšokusius kamuolius ir aišku pasimokinti biškį derinius pašlifuoti. Pirmoji pusėje puolėme pakankamai gerai, laisvai, jautėmės šviežus, turėjome energijos ir mažiau galvojom, paprasčiausiai atakavom, buvom agresyvesni. O po pertraukos truputėlį galbūt tas rezultatas mus ar nuramino, ar pavargom šiek tiek, gal dar kondicija nėra tokia gera, bet prasidėjo šioks toks gimdymas puolime. Tai dėl to toks dvejopas jausmas, galėjome užbaigti daug gražiau, bet turėsim man ko padirbėti. Aikštelėje matėme jūsų žodžius ir akcentus, kad pagalba komandos draugams, ar tai būtų gynyba, ar tai būtų epizodai, kai žaidėjas nugriūna, ar tai ir norit matyti artėjančiam sezone iš savo komandos? Žinoma, būtent tai. Jeigu kažkas pasiaukoja dėl komandos, nugriūna, paima čaržą, visi turime nubėgti ir pakelti. Vėliau! Rytas!